Taigi sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandieną, Hebra, mes esam prie dar vieno geriausi Edvis momentai iš 2020 metų. Tai aš atrinkau bent jau mano manimu įdomiausius ar geriausius ar baisiausius ar miksą tarp visų šitų klipus iš videos, kuriuos įkėliau 2020 metais. Na ir jeigu jums patinka tai, ką aš darau, nepamirškit paspausti to mygtuko prenumeruoti. Na o dabar aš manau, jog mes einam prie montažo. Gauk 100 deimantų nemokamai, 100% veikia, tikrai ne klikbeitas, bandyk dabar. O, aš ant medžio, tai jeigu čia į vidų krisiu. O, numiriau. Štai galiu apvemt, palauk. Apvėmiau. Jisai tiesiog šokinėja, ta prasme, kai šitą. Jisai skraido, o ta žmogus vis dar sukasi vietoj. Turiu balioną, oh my god, aš dar su širdutė, žiūrėkit. Amazing, man atrodo, kad čia širdutė, jo. Ne, balionas, ne, balionas. Vieną berniuką mokykloje skriaudė, jis padarė šias užduotis ir jo norai išsipildė. Surask šitą emoji, sumirksėk 5 kartus. Sugalvok 3 norus, pūsk 3 kartus. Viena mergaitė nukrito nuo laiptų, tada jinai pabučiavo tuos laiptus, tada jinai užsiaugino sparnus dėl to, kad pabučiavo laiptus ir nuskrido į Marsą ir gyveno su Batmanu. Jeigu netikit, suraskit šitą vat emoji tarp bilijono emodžių ir jūs irgi gausit sparnus ir gyvensit Marse. Užlipkant prie šio plaito, kad atspavninti bossą, okei. Okay. Kiek yra zuikių? Zuikių čia yra du zu... Daugiau negu du zuikiai, 1, 2, 3, 4, 5, čia yra 6 zu... Oh my gosh, čia yra 13, oh my gosh! Braškės arba šviežias kraujas, what? Ir čia mes turim... Oik tu šiknon! Ilgai! Oh my gosh, tai šiksto jis nepimena. Aš turiu tokią nevaikiškai didelę šikną, pasirodo. Ačiū, čia tikriausiai pagirimas. Bobela! Kaip yra, Bobela mūsų nepaliko, jinai čia gyveno su manim. Oh my gosh, Bobela, važiuosim. O kaip tu, Bobela, jautiesi? Tobulai, man labai gerai žiūrėti lupas visą dieną. Tikrai tu nesibūgini, mentas, tikrai nesibūgini. Wow! Kas čia buvo, žinokit, neįsivaizduoju, tu magiškas mentas. Kalėdinis stebuklas, oh my gosh. Šikšnosparnis, šikšnosparnis, bezdalas, šikšnosparnis, bezdalas. Miriau. Edvis yra ponis. Ponis? Ponis? Penis. Koks mano garsas, jūs paklausykit. Taip, bet tu toks raumeningas šiek tiek. Pa, aš noriu biškutuką. Oi. Oi. Ne. Ką? Tai neatrodo gerai, žinai. Gerai, dabar aš iškart javus greunu, tu nežinau. Ir man reikia crafting table. Ai, yra tobulą, bet man reikia... O, elytra čia yra. Kas čia buvo? Kas buvo? Kaip tu? Ką tu? Aš atidariau čestą ir miriau. Antras lucky blokas, atidariau čestą, pyst mirštu. Fauleri, negerk tiek daug pepsio, nes prisišlapinsi į lovą. Visiems taip esą buvo visgi, ne? Kai kuriem gal netgi šią naktą. Kas čia žino? Pavyzdžiui, man. Kas čia kalba? Man atrodo, jisai žvengia, nu nežvenk iš manęs. Velnės tu. Tu smirdi, taip, tu smirdi. Gal man reikia čia nuo kopečios pašokti. Ant to slime bloko. Ne! Ne! Rimtai! Oh my gosh! Vėl! Aš apsiverksiu, man atrodo. Ir tai labai šlikšti, yra žiauriai šlikšti šitą dalį. Vėl aš eilius kodis kai šudo. Gerai, palauk, kad čia yra nemokamas šia deimantas. Jeigu aš numirsiu einant pro nemokamą, žinokit, aš ir... Ar čia yra su... Aš biškį tavo spenį pradūrė. Aš irgi. Gerai, dramatinė muzika groja. Ir šokam per viršų. Čia... What the hell? Magiška mašina. Ir mes dabar galim šaudyti kažką, pavyzdžiui, nežinau, galbūt į va tą daiktą nukaukti. Proks! Oh my gosh, aš numiriau, kaip aš peršikau. O ne! Nužudžiau ir jinai virto pigmenų. Ir jinai atspavnino mažiau. Aš nenumiriau, atsargiai. Miriau! Trenkiau tai kiaulį, jinai pavirto į pigmeną ir labai galingas ir nužudė mane. Oh my god! Ar meška šika miške? Taip, tikriausiai...
Adekvatinio apsivėjau. Žinai ką, tu geriau eik į galą. Va tu geriau eik į galą. Va turi... Ate tau, bobelą. Ir ate tau, bobelą. O mes dabar tiek planų su jom turėjom. Mes planavom važiuoti pirkti Ferrario. Bobelą! Hebra, bobelą mūsų nepaliko. Oh my gosh, bobelą važiuosim. Turim dvi bobelas! Aš noriu Ferrario labai didelio ir gražaus. Oh my gosh. Kur mano viena akis? Kodėl aš neturiu vienos akies? Ir kodėl atrodo, kad aš valgyčiau Japonijos vėliavą? Matau, tai bandai pasiekti, nepasiekti. Jis tam čia per toli. Aš papą turiu. Ai, tu savo kaip čia sudėtinga. Oh my gosh. Pas metu, kai nevaikiškai dideli papai, realiai. Nevaikiškai dideli. Nenužudyk manęs magiškai. Labai... Tada vienas žmogus paklausė, koks mano setupas. Ir po to atsiuntė visiškai random nuotrauką iš pigu.lt kažkokių tai ausinių. Visiškai iš oro be jokio konteksto. Ir tiesiai po to atsiuntė nuotrauką, kurioje yra daug šakų ir pora namų. Kodėl iš viso tokius dalykus kažkam reikia siųsti iš oro? Kam čia parašius? Gerai, pagalvojau, kad reikia man surasti kokį youtuberį. Atradau. Kas gali būti geriau? Negu nufotkinti mano šitą va braškių bliūdą ir jiem atsiųsti. Čia pilnai logiškas dalykas. Tikrai nerandom, čia labai svarbu. Siunčiam braškių nuotraukas. O, braškės! Čia sudėtingai. Kas tavo kojom, ką tik buvo, tu neįsivaizduoji. What the hell? Žinai, kad kol net leidi rankinos, tol gerai. Tai po tol neprasideda skaičiuoti, taip reikia granatą, bet... Mes žinai, kad gyvenam kažkur tai nelabai geroj aplinkoj. Čia yra žmogus, kažkai nutrenksiu, bet nieko. Čia viskas yra įprasta, aš ką tik turinkiu žmogų grinai ir nieko nuo to. Davai, velnės, ateik čia, velnės. Gerai, užmušiu vieną, numušti. Nori muštis? Tai čia einam pasimušti. Tai aš noriu pasimušti, einam pasimušti. Kur tu bėgi? O, jis išskrido. Wow. O, žiūrėkit, mano šikna matosi kiaurai dugno. Kokia tobula šikna. Ew, tu susilauži rankas bent porą kartų. Tavo alkūniai priešingą pusę lenkės. Turi lankus, sproksančius lankus. O ne! What the? Kas čia įvyko? Kas buvo? Aš net nenušokau, kas buvo? Aš numečiau ant žemės kažkokį splash speed potion ir mes tokiu greičiu pajudėjom, kad tiesiog nuskridom tiesiai į vojtą. Tai čia tavo kaltė buvo? Aš taip manau, žinok, kad čia mano kaltė. Ne. Vėl mane apibezdėjo ir numiriau. Numiriau nuo gyvatės. Gaitum su manim perėti Minecraft. Aš nežinau, kodėl tu nori, kad aš eičiau išperėt Minecraft, bet Minecraftas nėra kiaušinis, ant kurio reikėtų eiti atsisėsti ir perėt. Nemanau, kad iš kiaušinio gautum Minecraft. Ojetus. Fū, besdavo skonės išėjo. Tu atrodo kaip mažas vaikas, kuris, nežinau, domiasi būtent žaislu, tu metu žiūri į dėmį ir bandai išmislinti, kaip jis veikia. Tai taip ir yra. Kur mano načios? Šį kartą nėra ant žemės šį numesti, ne? Nežinau, kur mano načios, sebra. Mano načios vis dar čia ne... Oi, baig tu mane gazint, kas čia man paskambino ir... Magiški načios. O, įkišau! Taip gerai buvau įkišęs tau į nosį pirštą. Kairiau. Ne taip toli. Kairiau ir atgal. Kodėl tu netrasai? Parodyk savo papus. Parašė, aišku, nebijotinai 8-metis berniukas per savo močiutės Facebooką. Atsiprašau, močiut, bet jūsų Facebookas yra užblokuotas dabar pas mane. Va, prašau, pasigrožėkit ir nepaklauskit daugiau, kadangi žinokit, atsibodat. O. Kojau mal? Ir dar yra moterį. Tekšt. Nu, čia biški realiai yra nušinauto žalė pradžiui kažkodėl. Tas gnomas ką tik nusižvengė. Ten skraidžiojo sraigtasparnis, aš pritūpsiu. Aš žinau, kad nežinau, kas čia per triukai, bet aš aukštyn kojom ir ten mašiną lagė fonį dar. Dabar dega rankena durų.
Sudegė. Dabar mes rausiai galim įeiti į vidų. Auč, per karštą. Tai ką dabar man daryti? Papūsiu. Geriau dabar. Čia turime labai daug kambarių. What? Gali? Katinas kažką papasakot. Kartą atskrido erdvėlaivis, taip... Ir jis nuskrido toli. Tada atskrido didelės šukos ir jos... Nukrito visą istoriją. Eik šiknon! Ir priėjom prie kažkų metalinių durų kaip kalėjimo durų! Duok pinigų, aš turiu ginklą. Dabar aš gali nušaut. Kas pasi nušausiu? Oh my gosh, nieko. Koks tavo vardas? Tu klausi, koks žmogaus, kurio nikas yra Edvis vardas. Petras. Aš Petras. Kas kvepuojate čia? Akis. Labas. Upa, pa, pa, pa. Tai mane... Na ir hebra, žinokit, šiam kartui aš manau, jog buvo kaip ir viskas, tad žinokit, nepamirškit paspausti to prenumeruoti mygtuko, jeigu dar to nesate padarę, jeigu jums patinka mano kontentas ir ką aš darau apskritai, ir aš tikiuosi, jog per kitus metus surinksim dar daugiau įdomesnių ir unikalesnių kadrų, kad padaryti galbūt dar geresnį montažų video. Na bet hebra, žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis bet vis ir viso gero.